Iki šiol lietuviams mūšiai su Estijos tenisininkais klostėsi nepalankiai, bet tai dar labiau motyvuoja lyderius Ričardą Berankį ir Lauryną Grigelį. Jaučiuosi išties gerai, jokios traumos, jokie skausmai per daug nelenda į viešumą, tai čia kaip ir viskas gerai. Nemanau, kaip sužaidėjai praeitus mačius kažką lems dėl to, kad tai yra naujas mačas, plus dar yra Deivisas, visai kitas dalykas vis tiek. Ir komandinis. Labai bus svarbu priprasti prie dangos, kaip kiti pripras ir labai daug visko susidėsi. Tai pergalė turi, bet šansų yra ir manau, nei mes favoritai, nei jie. Prisitaikyti prie Šiaulių teniso arenos kortų laiko bus, nes pirmieji vienetų susitikimai vyks šeštadienį. Berankių sezono pradžia klostosi palankiai. Praėjusią savaitę jis kovėsi finale Prancūzijoje, bet vis dar išgyvena, kad neišnaudojo šanso Australijoje su Stanu Wawrinka. Sakyt, kad buvo blogas mačas? Ne, negaliu sakyti, kad buvo blogas mačas. Neišnaudotas galimybės? Taip, faktas. Tai va, po to nelabai planuotas turnyras buvo Prancūzijoje, kur pavyko sužaisti finalą, pasirinkti taškų, kas davė daug pozityvo. Estai įsitikinę, kad žaisti su Berankiu bus itin sunku, tačiau tvirtina, kad turi savų ginklų. Į rinktinę įtrauktas jaunasis talentas Kenetas Raisma, bet pagrindiniais smuikais dvikovoje turėtų griežti labiau patyrę Jurgenas Zopas ir Vladimiras Ivanovas. Manau, susitikimas bus įtemptas, o kurie ekipa laimės, gali nulemti smulkios detalės, bet labiausiai norime pratesti sėkmingą seriją dvikovose su lietuviais. Nuo šiemet Deviso taurės dvikovos vyks pagal naują formatą, mačai truks ne 3, o 2 dienas, bet to bus žaidžiama iki 2 laimėtų setų. Į pirmąjį tipį šimtuką svajojantis grįžti Berankis vilėsi, kad mače su Estais gali padėti ir namų sienos, nors gimtose Šiauliuose nežaidė 13 metų. Dabar žiūriu nuotraukas čia viską, tai smagu sugrįžti, aišku. Čia užaugau. Viskas savo. Kada paskutinį kartą čia žaidėjai? 2.4 tikriausiai. Ne, 2.5. 2.5 iki 18 metų. ITF'as tas čia kovo ar vasario mėnesį buvo tame. Man atrodo, trečią ratą praušiu. Grigeliui sezono pradžia klostėsi nepalankiai, bet tenisininkas sako, kad traumas išsigydė. Buvo truputį petys suskaudęs, bronchitas, tai 2 savaites nesitreniravau. Tai, sezonas prasidėjo lėtokai, nežinau, gal turbūt reikia dar įeiti ritmą, nes sužaidžiau tik 2 mačius ir 2 dvejetų mačius, tai manau, mažokai. Šeštadienį lietuviai ir estai žais 2 vienetų susitikimus, sekmadienį 2 dvejetų dvikova ir dar 2 vienetų mačius. Reporteris Edgaras Maslauskas, Šiauliai.